Laidą pristato Baby City – milžiniškas vaikiškų prekių pasirinkimas. Laidą pristato Bronchos – veiksminga pagalba jūsų kvėpavimo takams. Praėjusioje laidoje jums jau pasakojame apie unikalų Lietuvoje projektą, kurio dalyviai, Lietuvos mokyklų moksleiviai, išbando vadinamąjį produktyviojo mokymosi būdą. Šis būdas jau kelis dešimtmečius taikomas Suomijoje, Jungtinėse Amerikos valstijose ir kitose šalyse. Prieš savaitę apsilankę Rokuose, šį rytą jūs kviečiame į Kėdainius, kur moksleiviai mokosi ne tik mokyklos suoluose, bet ir praktikos vietose. Praėjusioje laidoje jau kalbėjome apie švietimo aprūpinimo centro įgyvendinamo projekto alternatyvusis ugdymas metu išbandomą produktyviojo mokymosi modelį ir lankėmės Kauno Rokų mokykloje. Taip pat reportaže žadėjome pasiteirauti, kaip sekasi Kėdainių jaunimo mokyklos produktyviojo mokymosi klasių moksleiviams. Kėdainiuose vaikai mūsų laukė su dideliu nekantrumu, nes pradėję mokytis produktyviojo mokymosi klasėje sukaupė daug įspūdžių. Tačiau prieš tai pabandykime išsiaiškinti, kodėl šis eksperimentinis mokymosi būdas pasirinktas būtent Kėdainiuose. Mes turime tokį gerą protingą teiginį, kuriuo ir vadovaujamės, kad mokyti ir mokytis yra mokslas ir menas. Ir išbandome visas galimas formas ir būdus tam, kad mokymosi motivacijos stokojantiems mokiniams, iškritusiems iš mokymosi sistemos, turintiems socialinių įgūdžių būtų patogu ir naudinga mokytis jaunimo mokykloje ir išspręsti įvairias mokymosi problemas. Produktyvusis mokymasis nėra tik praktika ar profesinis orientavimas, kaip gali pasirodyti. Tai visa sistema, skatinanti vaiką mokytis įgyti profesinių žinių. Nemažiau svarbu, jog tai puiki pagalba jaunam žmogui susiorientuoti atsiveriančioje darbo rinkoje. Jaunieji projekto dalyviai, mokydamiesi už mokyklos ribų, tampa atsakingesni, suvokia savo vertę ir galimybes. Tai puikus pasiruošimas žengiant pirmuosius žingsnius savarankiško gyvenimo link. Bendradarbiaudami su įvairių įmonių įstaigų vadovais, mokiniai suprato, kad bus būtina derinti ir mokymasi, atsakingą mokymosi mokykloje, pamokų lankymą ir aišku visas praktinio mokymosi veiklas. Manau, sutiksite, kad daugelis iš mūsų mokyklos laikais retai kada susimastydavome, kamgi mums reikalingas vienas ar kitas dalykas, kuris taip sunkiai lenda į galvą. Šiandien vaikai dalyvaujantys projekte mokymosi naudą jau suvokia aiškiai. Be mokslo sunkiai rasi darbą, įgysi specialybę. Negana to, projekto dalyviai supranta ir atskirų mokomųjų dalykų naudą. Matematika, kad, pavyzdžiui, apskaičiuoti labai gerai labai laiką. Geografija, žinoti, kur reikia važiuoti. Chemija ir visus tos dalykus, kad žinoti, kokios reakcijos ugnim ir panašiai. Produktyviojo mokymosi projekto metu pasirinktoje praktikos vietoje moksleiviai mokosi atsižvelgdami į savo žinių lygį ir gebėjimus. Programos ir užduotis jiems rengiamos individualiai. Šiuo atveju jis daugiau bus stebėtojas ir stebės būtent ugniagesių darbą, kaip jie ruošiasi, pavyzdžiui, taktiniam pratybom. Bus supažindintas su dokumentais, su darbo visaiga, na, be abejo ir daug kitų užduočių, kur jam bus, man atrodo, įdomu ir yra priskirti pamainos, tai yra 4 pamainos ir priskirti atsakingi žmonės, na, kurie dalyvaus jo mokymą. Išbandžius šios profesijos darbo, moksleivio Gintaro noras gelbėti žmonės tik sustiprėjo. Įgyti reikiamų žinių ir drąsos, bei padėti nelaimės ištiktiems žmonėms yra jo gyvenimo tikslas. Kai žiūriu aš į darbą per žinias, jaučiu širdyje, kad jis man skirtas iš tikrųjų yra, ne koks kitas. Su kita Kėdainių jaunimo mokyklos produktyviojo ugdymo klasės moksleive keliaujame į jos pasirinktą mokymosi vietą. Merginos noras ir apsisprendimas būti šalia ir padėti negalę turintiems žmonėms išties verčia susimastyti. Čia yra kitokie žmonės, su kuriais daug ko gali išmokti, pabendrauti, labiau pažinti gyvenimą kito akimis. Šią mokymosi vietą mergina pasirinko neatsitiktinai. Ji savo profesiją sieja su socialinė veikla, bet to čia jį įgyja ne tik socialinių įgūdžių, bet ir kitų naudingų dalykų. Rankdarbius įvairiausius darome su neįgaliaisiais ir darbinius įgūdžius, ir, sakykime, maisto gamybos įgūdžiai ir visi saviraiškos meninės, saviraiška meninė. Taip kad tikrai manau, kad niekada nebūna žmogui per daug to labiau moksleivį.
Trečioji mokymosi vieta už mokyklos ribų, kurioje lankėmės kartu su barmeno darbą norinčiu išbandyti moksleiviu Juozu, Kėdainių senamestyje įsikūręs prabangus viešbutis restoranas. Čia jau pati aplinka įpareigoja vaikinuką pasitempti. Juoda ilga barmeno prijuostė ir malonus bendravimas su klientais – tai dar ne viskas, ką reikia žinoti ateityje norint dirbti šį darbą. Čia jaunas žmogus, jisai išmoksta, vėlgi informacinės, o ne technologijos, kalba. Ateina pas mus ir viešbutį gyvena ir tikrai Europoje dabar angliškai, vokiškai, prancūziškai ir jie iš tikrųjų labai daug susidūrė su tokiu, kad jiems trūksta šitų žinių kalbos, kad jie turi stengtis. Matematiniai skaičiavimai, vėlgi atidumas, kruopštumas, nekalbant tai, kad tvarka tiesiog. Įspūdis iš tikrųjų visur gana didelis, nes, sakykime, kad ir kava ten, kavos padelį yra kiekvienas atskiras, ten kiekvienai kavai vis skirtingas po to. Tas nešimas irgi ten turi tam pasiimt padėklą, taip toliau yra net nustatyta, kaip nešta padėklą. Daugiau sužinojus apie projekto eigą ir jo dalyvius, peršasi mintis, jog šis mokymosi būdas gali ženkliai pakeisti mūsų šalies švietimą. Tikimės, kad galimybė mokytis kitaip ir išbandyti savo jėgas patiriant skirtingas profesijas, ateityje turės ne tik projekto dalyviai, bet ir kiekvienas šalies moksleivis. Šiais žodžiais pasakojimu apie kitokį mokymąsi nebaigime. Kitą savaitę domėsimės, ką apie tokią mokymosi patirtį mano ne tik vaikai, bet ir jų tėvai.